1941 metais šis fortas jau nebebuvo naudojamas kaip gynybinis įtvirtinimas. Kai 1940-ųjų čia veikė valstybės archyvas, o karo pradžioje šis fortas stovėjo tuščias. Tikriausiai girdėjote apie 9-ąjį fortą, kur buvo nužudyta daugiausiai žydų, bet būtent 7-ame forte 1941 metų Liepos 1 dieną buvo įrengta pirmoji koncentracijos stovykla ir būtent čia prasidėjo pirmosios masinės žydų žudynės. Jis 897 metų surašymo duomenimis Kėdainiuose gyveno maždaug apie 60% žydų. Ir svarbiausi dalykai, ką turi turėti žydai, tai aišku, pirmiausia, tai yra sinagoga, tai yra pirtis arba mikva, skerdėjas, ligoninė, špitolė ir visi kiti dalykai. Bet 3 svarbiausi dalykai - sinagoga, pirtis ir skerdėjas, be kurių jie gyventi negali. 20-ame amžiuje ir 19-ame amžiuje jau apribojimų tokių nebebuvo ir jie savo galėjo statytis namus ir kurtis parduotuvės ten, kur jie nori. Ir mes turime Didžiojoje gatvėje, tai yra centrinė Kėdainių senamiesčio gatvė, kurioje daugiausiai buvo žydų parduotuvių, užeigų, dirbtuvių, kino teatrai, vaistinės ir taip toliau ir panašiai. Taip kad čia jau, sakykime, 20-ojo amžiaus pirmos pusės pagrindinė tokia vieta, kur vyko intensyviausia prekyba ir mainai. Mes toliau nagrinėjom skirtumus tarp katalikų ir tarp judėjų. Taigi atėjome į sinagogą ir padarėm tokį simbolinį gestą, paliesdami pirštais pabučiuotais mezuzą. Mezuza tai, kaip matėt, metalinė dėžutė, ant kurios yra viršaus užrašyti 10 Dievo įsakymų, o viduje yra mažas pergamento lapelis, vadinasi šema. Yra maldelė, kuri pagarbina tą vietą, į kurią jūs atėjate. Ir jeigu pamaldų žydai, tai tokias mezuzas prisikala savo namuose prie staktų ir tokį ritualą irgi padaro tą, ką daro čia. Kaip žinot ir buvę ir matėt, be kipų į sinagogą negalima virtis, ar ne? Tai mes jas dabar ir uždėsime. Schwarze Basen hoben sich Fahrzeugen, die Bäckerlach, die Reuter Pomeranzen, hoben sich schon ausgegrinden ganz, die Bäckerlach, die Reuter Pomeranzen. Na ir viena iš pagrindinių švenčių, aišku, kuri yra panašiai ir į lietuvių šventės, tai yra visų pirma, tai yra laisvadienis, sekmadienis, o pas juos yra šeštadienis šabas. Tai yra kepamos chala. Chala, tai yra, kaip matot, pinutė paprasčiausia, kuri labai gerai lūžta ir kuri nedalinama ten ir taip toliau. Turi būti dvi. Tai būtinai yra uždengiama. Nebūtinai čia, tai yra iš tikrųjų siuvinėta, labai graži, atsiųsta iš Izraelio, bet kodėl uždengiama? Simbolizuojama vėl tas pats faktas, kaip bėgo iš Egipto ir klajojo po Sinajaus dykumą ir Dievas juos maitino dangišką maną. Tai va šitas aplotėlis yra vadinamas dangiško mano. Macus valgo vieną kartą per savaitę. Bet tai galvoju, daugelis yra iš vis neragavę, iš vis tų prietarų. Pavyzdžiui, vaikams apie kraujo pylimą tikrai niekada nesakau. Nesinori vėl iš naujo daryti naujų tų prietarų. Tai nereikia šventėtis, kad neliktų nei lašo kančių. Tai kraujas tą, kurį ruošia valgyti. O valgyti galima. Ką reiškia pats žodis šabas? Pats žodis šabas yra kilęs iš veiksmažodžio ližbot, nutraukti kūrybinę veiklą. Dievas kūrė pasaulį 6 dienas, 7 dieną jis nutraukė kūrybinę veiklą, nieko nekūrė. Tai yra sustingimas laike. Ir jie įsivaizduoja, kad kada ateis paskutinioji pasaulio diena, tai bus amžinasis šabas. Neišsidažyti. Ar visi mūsų
Taip. Gerai. Ši cerkvelė vadinasi Kristaus Atsimainymo cerkvė. Ji nebuvo uždaryta sovietmečiu, tik 2 bažnyčios Kėdainiuose buvo neuždarytos. 15 amžiaus vidurio Švento Jurgio katalikų bažnyčia ir štai šita. Visos kitos bažnyčios buvo uždarytos, paverstos sporto mokyklomis, sandėliais ir taip toliau. Taigi ši liuteronų bažnyčia yra ypatinga tuo, kad Lietuvoje yra tik tai 2 tokios bažnyčios. Tai yra Šilutėje ir pas mus Kėdainiuose. Labai gaila, kad sovietinė valdžia iš karto po karo čia įkūrė odų raugyklą, suvežtos gyvulių odos ir užpiltos druska. Ta druska įsilieja į sienas ir kaip matot, jos poveikio sustabdyti iš esmės neįmanoma. Yra graužamos freskos, byra, griūna, prieš druską padaryti nieko įmanoma. Po to iš čia ta odų raugykla buvo iškelta, buvo įkurta parodų ir koncertų salė. Čia buvo parodos, koncertai ir visa kita. Ir turbūt 1999 metais, man atrodo, buvo atiduota liuteronų parapijai. Jie čia kaip gali tvarkos, parapija šiek tiek auga, labai gerai yra kunigas, yra būriama, tikinčiųjų skaičius šiek tiek auga. Pradedam dar saulė nesileidžiant ir girdėjau iš Benedikto, kad jisai sako, šabas turi prasidėti vynu. Tai iš tikrųjų, vynas yra, na kaip jau ir šabo pagal tradiciją, tai yra atributas būtinas. Suaugę žmonės, netgi besilaukiančios mamos, kažkiek vyno išgeria taip pat, nes tai yra pagal šabo tradiciją. Bet vyną galima rinktis. Ar tai balta, ar raudona, tai nėra, kad būtinai tokį ar tokį. Jeigu yra nepilnamečiai vaikai arba žmonės, kurie negali gerti iš viso alkoholio, tada geria vynuogių sultis. Kitas atributas, kuris yra labai svarbus, tai yra chala. Tai yra ta vadinama pinutė arba balta duona, kaip Tomas sako, tai aš tokia ir taip valgau su tėčiu. Taip, tai yra iš tikrųjų pas mus gana Lietuvoje populiaru, tokią pinutę mes žinome ir jinai neturi būti pjaustyta. Jie tiesiog, kadangi mes visi tie prie stalo esame švarūs, nusiplovę rankas, tai šitą pinutę tiesiog atsilaužiam ir jinai naudojama prie maisto. Pasistengia tikrai viską pagal tradiciją padaryti. Tai jūs matote vieną iš atributų, kuris yra šabo metu naudojamas, tai yra silkė. Jūs žinot, kad žydai ne tik pardavinėjo silkę, jie ją labai ir mėgo, nes silkė tai yra ta žuvis, tai yra košerinė. Pagal jūs, tai yra ar tai paruošta, ar taip jinai vis tiek bus košerinė. Toliau bulvė. Ir gali būti bet kokios salotas, tik tai negali būti majonezas arba negali būti grietinė, kadangi žuvies ir mėsos produktai kartu su pieno produktais negali eiti, jie nedera.